Dabar Pauliaus Jankūno komentarai per rungtynes. Treneris akcentavo jų žaidime, kad greitas puolimas ir atkovoti kamuoliai yra stiprybė. Ir matau, kad kamuolius laimėjom. Tai buvo, manau, didelis žingsnis to, kad pasieks šiandien pergalę. Aišku, kaip taip mūsų metikai pataiko tritaškius, tai yra daug lengviau žaisti, daug lengviau puolime, nes jos tada reikia gaudyti, atsiveria visai kitus skylės gynybui pas priešininką. Smagu, kad laimėjom. Gera nata, pradėjom dvigubą savaitę ir žiūrim toliau, susikaupę, rytoj kažkiek tai pastreniruosim ir žaisim po to. Dabar keli klausimai iš fanų stebėjusių rungtynės virtualiai namuose. Pauliau, labas. Labas. Turiu iš tikrųjų vieną klausimą. Ir klausimas būtų, ar buvo lažybos komanda, kada įmesi pirmą tritaškį ir pradėjo. Čia, ar kaip Artūras Milaknis jokavo, kad lažybų bendrovės net buvo pastatę, kad įmesiu po naujų metų. Aš irgi taip sakiau, kad įmesiu po naujų, bet įmečiau anksčiau, tai turbūt man kažkiek irgi priklauso procentaliai už tai, kad, kaip sakant, neįvyko tas, ką jie pranašavo. Ne, jokių lažybų nebuvo, tiesiog taip gavosi. Nu, kaip pasakyti, yra kaip yra ir viskas gerai. Ne mano stiprioji pusė ir dėl to tikrai nepergyvenu ir jokių problemų su to neturiu. Gerai, klausimai žiniasklaidos. Donatai. Pauliau, o sakyk, kalbant apie tą patį Artūrą, kiek jam svarbu buvo pataikyti tos 5 tolimus metimus, nes visgi Artūras turėjo tokią gan sunkią atkarpą pastaruoju metu Eurolygoje? Labai svarbu ir kaip ir jokam Rubinį dar kartelį pasikartosiu, aš turbūt daugiausiai prie jo tų tritaškių prisidėjęs šiandien ir jis man tikrai yra skolingas tam tikro gėrimo. Bet Artūrui reikėjo gerų rungtynių, reikėjo pasijausti ir įmest tuos metimus, kad iš čia kelias rungtynės neįmetė tų metimų, aš iš vis nematau problemų, mes žinom, kaip Artūras meta, kokio lygio jisai snaiperis yra ir tai buvo tik laiko klausimas, kada jisai vėl sužais, nereikia daryti panikų, nieko, be abejo jis yra labai svarbus mūsų komandai ir norėtųsi, kad visą laiką taip mestų, bet nesam robotai ir kiekvieną dieną negali įmest 5 tritaškius, ypač Eurolygoj, kai visi jį žino, vienas geriausių istorijoje turbūt Eurolygos metikų yra ir visi jam rodo didžiulį dėmesį, patikėkit manim, tikrai jam nėra lengva žaisti. Ryti. Alo, ar girdit mane ar ne? Girdim. O, tada gerai. Pauliau, prie Šarūno Jasikevičiaus didelė sėkmės sistemos dalis buvo tai, jog žalgiriečiai buvo pasiekę tą automatizmą savo veiksmuose. Kiek to automatizmo atsiranda dabar, ypač kalbant apie komandinius veiksmus gynyboje, kai žaidėjai eina ten, kur ir turėtų eiti, arba keičiasi laiku, tai kartais atrodo, kad tas susikeitimas galbūt ir nebuvo numatytas. Nu, žinot, gynyba ir yra viskas apie 100% darbą, 100% supratimą, kur kas turi stovėti, kur kas turi susikeisti ir kai viskas vyksta, galbūt pasakysiu taip, nežinau, kelias savaitės tikrai labai daug šnekam gynybų ir ta šnekėjimas, ką ir treneris akcentuoja, labai daug palengvina. Tu gali būti geriausias gynėjai, 5 geriausi gynėjai komandai, bet jeigu jie nešneka, bus daug klaidų, o jeigu tu šneki iš anksto duodi informaciją, tavo komandos draugas pasiruošė kažkokiam tai veiksmui ir viskas tampa daug lengviau. Dabar be abejo, nu, naujas treneris, nauja gynyba ir reikia laiko tam perprasti, bet pagaliau galbūt supratom, kad šnekėjimas gynybai mums padeda ir tampa lengviau ir kažkaip, kai turėjom tą blogų rungtynių seriją, nu, tikrai visi suprato, kad polimų nelaimėsim, polimas mūsų veikia, liktai daugiau mažiau per tos pralaimėjimus, bet ko mums trūko, tai gynybos. Tai visi pasišnekėjom, kad, nu, kaip pasakyti, neturi būti žioplų klaidų visą laiką bus, bet neturi būti tokių klaidų, kur kažkas nesusišnekėjo, kažkas tai lengvai praleido. Nieko negalim duoti varžovam už dyką. Donatai? Pauliau, labai neblogai funkcionuoja penketas, kylantis nuo suolo, kai iš tie yra trečių numerio Naidželas, Jaisas, ketvirtų žaidėtų, penktų žaidžia Rubitas. Ką toks įsidėstymas, ką toks penketas duoda Žalgiriui aikštėje, ar kur didžiausia tokia penketo nauda? Nu, manau, kad tada mes esam labai dideli ir visų pirma, manau, kad gerai kontroliuojam lentą gynyboje ir polime taip pat.
Tai yra labai svarbus dalykas, o kitas dalykas Nadželis, nors jisai yra ketvirtos pozicijos žaidėjas, bet jisai yra antiek atletiškas ir antiek talentingas, kad gali gintis ir trečioj pozicijoje ir jisai tikrai, manau, kad kaip galbūt daugam būtų keista, bet jisai labai daug problemų sukuria, gal net daugiau problemų kaip trečia sukuria polime negu kaip ketvirtas, nes jisai yra didesnis ir stipresnis prieš visus savo oponentus. O tas penketas, manau, kad tiesiog mes esam mobilus, jeigu taip galima pasakyti, dideli, taip kad atkovojam kamuolio, kai atkovoji kamuolį turim prie tokio penketo tikriausiai Luką ar Roką, kurie yra greiti ir jie tada greitai bėga į greitą polimą, tas krepšinis tampa greitesnis, po geros gynybos, kaip sakant, polimas visą laiką yra lengvesnis ir geresnis. Jonai. Pauliau, taip iš šono stebint, tai patį atrodo, kad tai dabar esi toksai greitesnis ir šoklesnis, nei mes matydavom paskutiniu metu. Ar gali patvirtinti ar paneigti tai, kad fiziškai jautiesi geriausiai, kiek buvo per paskutinius, nežinau, metus ar kažkiek? Ačiū Dievui, kad neturiu dabar kažkokių tai fizinių problemų ir tikrai labai dėl to džiaugiuosi, tikrai gerai jaučiuosi fiziškai ir ačiū Jonai dėl apie šoklumą, kad pagyrė, nežinau, kaip čia procentalė tai pavadin, galbūt tai ir nepagerėjo, bet tikrai gerai jaučiuosi ir kaip pasakyt, kas liečia mano greičio zoną, tikrai jaučiuosi, kad maksimalioj zonai žaidžiu ir nu, gerai jaučiuosi aikštelį iš tikrųjų. Dona. Poliu, dvi pergalės iš eilės po to pralaimėjimų ruožo. Kaip galvoji, kas labiausiai padėjo nepalūžti tą akimirką, kai iš esmės komanda turėjo visas galimybės lūžti? Tai dar kartelį reikia pagirti klubą, kuris sureagavo ir ėmėsi tam tikrų priemonių, kurios, manau, davė rezultatai. Be abejo, mes ir patys suprantam, ir treneriai supranta, kad nu, nieks tokių serijų nenori, ilgų 5-6 pralaimėjimų. Tiesiog tas įdėtas darbas, tas noras daugiau nepralaimėti ir nieks nenori blogai jausis po rungtynių, visi nori išėti kaip laimėtojai ir kai tu esi dugne ir supranti tada, kad tu reikia ir gintis, ir šnekėti, ir pasą kažkam atiduoti, ir komandinis žaidimas turi būti, mes nesam kažkokia individualistų komanda, kuri laimės rungtynės vieno ar kito žaidėjo pastangomis, mes turim žaisti kaip visą laiką Žalgiris komandinį žaidimą, agresyviai kietai gintis, o polime po to mes turim žaidėjų, kurie gali mest, taip kad manau, kad tas žaidimo gerėjimas ir lemia, kad dabar mes turim dvi pergalės ir žiūrim į priekį. Ryti. Pauliau, kaip aukštaugių rotacijos žaidėjas ir praėjusiame sezone stumdėsi su Mareku, kai žaidė ryte, dabar jis yra ir jūsų komandos dalis, aišku, daugiau jį matome per treniruotes. Ar apskritai jaučiasi, jog Marekas treniruodamas su Žalgiriu, žaisdamas tas minutes LKL, žengė į priekį, tobulėdamas ir tapdamas tvirtesniu būtent tokio lygio žaidėjų? Aš galvoju, kad taip. Aš galvoju, kad jisai tikrai labai tobulėja ir manau, kad jis padarė teisingą sprendimą. Jisai dabar negauna laiko žaist, kas galbūt yra liūdna, bet nu, supraskim dar jisai, pažiūrėkim, kas pas jį pozicijoje penktoji, kokie yra jo priešininkai ir su kokia patirtim ir su kokiais fiziniais duomenim ir visa kita. Bet jisai yra protingas vaikis, jisai dirba kiekvieną dieną, ateina ryte, dirba papildomai su treneriais ir yra užsispyręs, kas yra svarbiausia ir manau, kad ir jo fizinės savybės gerėja ir krepšinio visi elementai gerėja, taip kad jam reikia būti kantriam, dar daugiau dirbti ir kiek jisai gauna laiko, jis tikrai išnaudoja produktyviai ir gerai ir tas jo laikas tikrai turi didėti, nes varžybų kalendorius yra baisus priekyje, daug rungtynių yra ir Eurolygų ir LKL nusikelia rungtynės, kurias reiks kažkada sužaisti, taip kad jisai tikrai gaus daug minučių ir visa kita, bet jisai tiesiog turi daryti toliau, ką daro ir su juo viskas bus gerai. Gerai, dėkui visiems. Ačiū. Sivet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.